Sveiki, gerbimieji Rokiškio krašto žmonės. Liepos 24 dieną noriu Jūs pakviesti į Juodupės kultūros namus į poezijos ir muzikos popietę. Joje dalyvaus legendinis aktorius Ferdinandas Jakšys, arfininkė Giedra Julija Tutkutė ir fleitininkas Marius Pupkovas. Noriu pasiūlyti Jums šį koncertą todėl, kad tai yra reta proga pamatyti tris atlikėjus, kurie atveža koncertą, nemokamą koncertą Jums, kad sekmadienio popietę galėtumėte pabūti ir pabendrauti kartu.